Labadiena, su jumis eteryje laida Nauja diena. Vakar tradicinėme metiniame pranešime prezidentas Gitanas Nausėda sakė, kad švietimo būklė šalyje kelia vis daugiau susirūpinimo. Šalies vadovo teigimu pastaraisiais metais įdiegtos naujovės švietimo srityje atnešė daug sumaišties. Tačiau blogiausia, kad kilus šiam chaosui valdantieji paliko švietimo, mokslo ir sporto ministeriją be nuolatinio vadovo. Visgi situacija panašu greitų metų gali pasitaisyti. Konservatoriai pagaliau turi kandidatą į švietimo ministro kėdę. Tai dabartinė Seimo vicepirmininkė Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų frakcijos seniūnė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Vakar jis susitiko su prezidentu, o šiandien svečiuojasi mūsų studijoje. Labadiena. Sveiki. Taigi galbūt ir pradėkime nuo vakarykščio jūsų susitikimo su prezidentu. Pokalbis tęsiasi ilgokai, apie valandą. Apie ką kalbėjotės, kokie yra pagrindiniai prezidento lūkesčiai? Daugiausia dėmesio bendrajam ugdymui buvo skirta, nors aišku, portfelis švietimo ministro platus ir aukštasis mokslas, ir moksliniai tyrimai, ir savame suprantamas sportas, kas šią vasarą ypatingai turbūt aktualu, bet bendrajame moksle tikrai visi mes stebime ir dalykų, kuo galima pasidžiaugti ir matėme ir klaidų, netikslumų, kurių buvo ir to, kaip čia pasakyti, ignoruoti irgi negalima, tai iš jų mokomosi ir aš viliuosi, kad ateinantis naujas mokslo metų sezonas bus kur kas sklandesnis, bet jam reikia tinkamai pasiruošti, daugiausia apie tai ir kalbėjom. Iš esmės darbui kaip ministrė turėtumėte daugmaž 4 mėnesius. Ką jūsų nuomonė per tiek laiko galima padaryti ir kokie būtų jūsų prioritetiniai darbai? Pirmiausia, tai labai svarbu, man atrodo, kad šita ministerija turėtų nuolatinį vadovą, kas juo bebūtų, tai tikrai būtų labai sveika visai švietimo bendruomeniai, kadangi esu politikė ir pasirinkimas manęs iš premjerės Šimonytės buvo labiau su tokiu profiliu, kad būtų ta politinė atsakomybė, tai taip labiausiai ir suprantu savo vaidmenį ir pokalbiui su suinteresuotomis pusėmis ir kad tie žmonės, visi švietimo lauko dalyviai ar moksleiviai ar mokytojai ar galiausiai ir tėvai, kad jie turėtų tą kontaktinį tašką, kai mes galėtumėm bendrauti. Bet pagrindiniai dalykai, tai aš jau kartoju ir man atrodo nepakenksiu, jeigu dar kartą pakartosiu, tai yra, aišku, pasirengimas naujiems mokslo metams, tai yra metodinės medžiagos pedagogams paruošimas, ypatingai kalbant apie atnaujintas programas. Toliau nacionalinės švietimo agentūros klausimas yra vykstantis vadovo konkursas, bet nuolatinio vadovo vis dar nėra, o nuo šitos institucijos labai priklauso viso švietimo proceso organizavimas. Ir trečias dalykas - mokytojų atlygis, kuris panašu, kad vyriausybė tikrai išpildys tą savo pažadą, virš 10% rugsėjo mėnesį kilstelt. Reikia pripažinti, kad iššūkių švietimo sistemoje tikrai yra nemažai. Kaip manote, kur buvo padarytos tos pagrindinės klaidos, kas buvo praleista? Nes ir pati sakote, tų klaidų jų kažkokių yra. Tiek, kiek yra tekę susipažinti dėl, pavyzdžiui, egzaminų organizavimo klausimo, tai vėl tos pačios nacionalinės švietimo agentūros atsakomybės klausimas, kurį laiką buvo, jeigu taip galima sakyti, vadovybė, kuri tęsė ankstesnius savo darbus, bet tuo pačiu įvyko kažkokių pertvarkų ir egzaminų tam padalinė, kur žmonės yra atsakingi už egzaminus ir tas matyti irgi pasijuto. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, daug ambicingų pertvarkų reformų pradėta ir galbūt trūkumas buvo tų žmogiškųjų išteklių į ką atsiremti. Tai matytas irgi duoda tuos minusus, kurių dėja, aišku, niekas nenori. Prieš tai savo atsakymę paminėjote atlyginimų klausimą. Prezidentas metinėme pranešime teigia, kad mokytojų atlyginimai Lietuvoje auga per lėtai, o vyriausybė tai mėgina užglaistyti, manipuliuodama skaičiais. Ir vis dėlto, ar išvelgiate čia kažkiek tos racijos, ar vis dėlto nuomonės absoliučiai išsiskiria čia su prezidentu?
Na, pirmiausia, turbūt visi suprantam, kad tų atlyginimų visiems norėtųsi didesnių ir mokytojams, ir politikams, kurie priema sprendimus, nes tai yra pakankamai karštas klausimas ir suprantama, kad ir už svarbę specialybę, už svarbę profesiją turi būti padorus atlygis. Bet sudedamųjų dalių, kodėl negalime dar padidinti, yra nemažai, bet kalbant konkrečiai apie prezidento pastabą dėl manipulacijos, tai vis tik tais, taip yra sutarta valstybėje, kad mes matuojame ar mokytojų, ar gydytojų, ar tų pačių politikų, ar kitų profesijų žmonių atlygį pagal vidutinį darbo užmokestį. Tai yra tam tikras atspirties taškas ir aišku, kad kai mes dabar kalbam apie 130% nuo vidutinio darbo užmokesčio, kad ne visiems mokytojams tokia išraiška ir bus padidėjęs tas atlygis, tai priklauso ir nuo jų stažo, ir nuo jų etato dalies. Yra mažosios gimnazijos regionuose ar mokyklos, kur didelė dalis mokytojų dirba nepilnu etatu, ar pusę etato, ar nesiekiančio etato. Tai irgi viskas atsiliepia į tai, kad tiesiog nėra galimybių visiems tolygiai tiek, kiek norėtųsi tą atlyginimą didinti. Bet tie skaičiai ir tie matai vis tik tais, jie yra atspirties taškas ir, aišku, komunikaciškai labai sunku pasakyti konkrečiai, tai kiekgi man pakils, man turiu minti kaip mokytoja, ar ne, iš mokytojo perspektyvos pakils atlygis, nes dažnai tos formulėse sako, bet aš tiek negaunu. Bet tai priklauso ir nuo daugelio kitų sudėtinių dalių. Minėjote, kad vienas pagrindinių darbų bus pasiruošimas naujiems mokslo metams ir aš norėčiau čia išgirsti jūsų nuomonę dar vienu klausimu, bet pirmiausia, turbūt pateiksiu konkretų pavyzdį, kas geriausiai iliustruoja situaciją. Praėjusią savaitę Klaipėdos rajone Salantuose buvo susirinkusi tikrai nerimaujanti mokyklos bendruomenė, mat 11 klasėje nuo rugsėjo liks mažiau nei 21 moksleivis. Pagal naują tvarką tokia klasė mokykloje negalėtų būti ir mokiniai turėtų važiuoti į kitą mokyklą ir neretai artimiausia mokykla yra bent už pusšimčio kilometrų. Bendruomenė atkreipia dėmesį ir tai, kad kol vienos mokyklos tuštės, kitos taps perpildytos ir didės krūviai mokytojams. Merai prašo mažinti privalomą 11 skaičių klasėje iki 12 vaikų. Ar matote čia problemą ir ar įmanoma kažką dar padaryti artėjantiems mokslo metams, kad nesulauktumėm dar vieno protesto sostinėje, apie ką kalba mokyklos bendruomenė? Suprantu, kad tai skaudus klausimas ir per visą Lietuvą mokyklos ir savivaldybės, kas ir yra savininkai, sakykime taip, ugdymo įstaigų priėmė tam tikrus sprendimus ir tas procesas yra ilgas. Svarbiausias klausimas, kalbant apie vaikų kiekį klasėje, tai nėra, kad būtinai tik vaikų kiekis, tai nėra, kaip čia, siekiamybė pati savaime. Siekiamybė yra, kad kiekvienas tas vaikas, kiekvienas moksleivis galėtų pasirinkti tuos mokomuosius dalykus, ką jisai nori. Tuose mokyklose, gimnazijose, kurios tai balansuoja dėl to skaičiaus, dažnai nesusidaro galimybė grupelėm, pavyzdžiui, mokytis chemijos, fizikos. Mes matom, kad tuose mokyklose vaikai keletą metų iš eilės nesirenka laikyti egzamino tokio pobūdžio. Tai nereiškia, aišku, kad visi turi būti būtinai mokytis fizikos ir chemijos, bet jeigu yra vienas ar kitas vaikas, jam turi būti galimybė gauti tokį ugdymą. Tai ar tikrai visos mažesnės gimnazijos platų tą meniu, jeigu aš taip galėčiau išsireikšti, gali pasiūlyti? Čia ir yra klausimas. Aš girdžiu, lyg savivaldybė sako, gerai, mes galim prisidėti prie tos dalies kitos, kuri trūkstama. Jeigu taip, mes galim diskutuoti. Galbūt, aš tikrai nesakau, kad mes esame įsivarę taip jau aklai, kad tik tai taip, bet tikrai daug mokyklų, daug savivaldybių jau yra priėmusios sprendimus. Aš suprantu, kai būna, šiemet ten 21, kitąmet 20, dar kitąmet galbūt 25, yra tų niuansų. Bandysim žiūrėti galbūt ir individualiai, bet svarbiausia šitoje vietoje iš tikrųjų yra pasirinkimas moksleiviam, kad jie gautų tą patį, ką gauna didelėse gimnazijose jų bendramžiai. O taip pat ir mokytojai, jeigu tokioje mokykloje su mažai moksleivių mokytojam nesusidaro etatas, už kurį irgi nori padoresnio atlygio, tai irgi yra
mokyklos tinklo problema, kaip ar mums tai patinka ar nepatinka, bet ta pasaulinė praktika tą rodo, kad taip yra. Ir čia turbūt galim kalbėti ir apie tą ilgus metus tebesitęsiančią mokytojų trūkumo problemą. Ar matote būdų, kaip būtų galima tai spręsti ir kaip galbūt tų jaunų mokytojų, kurių taip reikia, būtų galima pritraukti? Šitoj kadencijoje buvo priimti sprendimai ir dėl stipendijų, ir dėl lengvesnio, lankstesnio persikvalifikavimo įgyjant jau prie turimos profesijos pedagoginę kryptį. Tai tų žingsnių yra padaryta po truputuką, tie skaičiai auga. Aišku, kitas klausimas, kiek iš tikrųjų po studijų pasilieka mokykloje, bet mes girdime ir tų pavyzdžių, kada jau, sakykime, po baigimo pradirbę žmonės 15-20 metų kažkokioje kitoj profesijoje, jie grįžta prie to savo pirminio pedagoginio išsilavinimo ir yra pasiryžę įsilieti į mokyklų bendruomenės. Tai dar papildomai ieškoti būdų, kaip tokius žmonės paskatinti, nes mokytojo profesija matyti yra pašaukimo dalykas. Ir pabaigai, turbūt toksai bus jau labai nuvalkiotas klausimas. Girdėjome, kad iki 2025-ųjų mokytojo profesija turėtų tapti prestižinė. Dabar ir pati sakote, kad iš tikrųjų yra daug įvairių problemų, sunku galbūt pritraukti, galbūt netenkina ir darbo sąlygos. Tai ar dar matote galimybę šiai vizijai išsipildyti, kad tai būtų prestižinė profesija, ar vis dėlto tai reikėtų tokio tikslo dar nukelti kokiems 5 metams į priekį? Man atrodo, kad svarbiausia yra siekti pagarbos mokytojai. Žinau, kad ir tos pertvarkos ne visos iki galo įtikina, bet yra įvairių mokytojų, yra ir tie patys mokytojai, kurie sako, mums ir tų atnaujintų programų mokymo priemonių nereikia, mes patys žinom, kaip, bet kita dalis, kitai daliai reikalinga, tai reikia stengtis įsiklausyti ir išgirsti visus. Ir man atrodo, kad kai dažnai mokytojai sako, jūs mus palikit ramybėj, mes žinom, kaip dirbti, tai aš manau, kad tikrai dabar yra tas laikas, kada atrasti santykį su įgyvendintom reformom, pataisyti, kas neveikia ir aš tikiuosi, kad tie sprendimai, kurie buvo priimti pastaruoju metu, kad jie ilgalaikiai perspektyvoje duos tų geresnių rezultatų. O mokytojo požiūrio į mokytoją tai yra ne vien atlygis. Mes žinom daug situacijų, kada mokytojas nebūtinai gerai jaučiasi mokykloje ir dėl vadovybės požiūrio ar dėl kažkokių kitokių dalykų. Tai vėl daug sudėtinių dalių, bet savo ruoštų, jeigu būčiau paskirta į šitas pareigas atsakingas ir nelengvas tikrai, ieškočiau būdų, kaip dar galima galbūt per tą likusį laiką brėžti kryptį, kad ta situacija būtų geresnė. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Su mumis studijoje buvo Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, o dabar laidoje padarysime trumputę pauzę, netrukus grįšime. Grįžtame į laidą Nauja diena. Regitros duomenimis birželio pradžioje Lietuvoje buvo įregistruota daugiau nei 13,5 tūkstančio elektromobilių, ir ši statistika rodo, kad Lietuvoje yra elektromobilių proveržis. Kokie elektromobiliai dominuos Europos rinkoje jau artimiausioje ateityje? Apie tai pasikalbėsime su Car Vertical komunikacijos vadovu Matu Buzeliu. Sveiki. Sveiki. Taigi gal ir pradėkime nuo tos statistikos, kaip atrodo elektromobilių tas parkas, įvardykime taip, ar iš tikrųjų tai rodo tam tikrą proveržį jau? Aš tai sakyčiau, kad nėra galbūt tokio proveržio, kokio tikėtųsi tiek patys, nežinau, ar tai būtų susisiekimo ministerija, ar tai būtų aplinkos ministerija, kas turbūt yra suinteresuoti į tą elektromobilių augimą. Jeigu nesuklysiu, iki 25 metų lietuviai turėjo tokį ambicingą tikslą turėti apie 40 tūkstančių registruotų elektromobilių. Ir aš tai nie per kur nematau, kad tie tikslai gali būti įgyvendinti, nes mes atsiliekam pakankamai reikšmingai. Per šiuos metus turėjo būti registruota, jeigu nesuklysiu, apie 30 tūkstančių elektromobilių tam, kad mes pasiektumėm tokių ambicijų. Tai aš tai sakyčiau, kad mes galbūt truputį netiksliai numatėme, bent jau sprendimų priėmėjai netiksliai numatė, kokiu tempugi tie elektromobilių sandoriai gali didėti, daugėti.
ir tą puikiai atspindi ir žmonių pasirinkimas. Tai ta prasme, vis dar žmonės truputį abejoja šitą technologiją, o tie, kam tikriausiai labiausiai reikėjo elektromobilių, tai juos jau senokai turi. Daugam elektromobiliai turbūt asocijuojasi su Tesla, tačiau tiek Lietuvoje, tiek Europoje, na tai nėra pats populiariausias automobilis, markė elektromobilių. Kokius gamintojus Lietuvoje, ar galima galbūt net ir Europoje įvardyti, renkasi gyventojai? Kokie modeliai yra patys populiariausi? Jeigu mes kalbėsim apie naujų automobilių sandorius, naujų elektromobilių sandorius, tai Tesla, aš tai sakyčiau, kad reiktų nenurašyti jų į paraštės, jiems tikrai gerai sekasi. Visame pasaulyje, jeigu kalbėt apie elektromobilius, na, tikriausiai atmetus tik tais Kinijos rinką, tai ko gero Tesla Model 3 ar Tesla Model Y yra vienas populiaresnių pasirinkimų. Lietuvos autoparkas, kaip žinome, yra truputį senesnis, tai nenuostabu, kad nedominuoja galbūt šios markės taip, kaip norėtųsi matyti jas. Ir vis tik tie gyventojai renkasi truputį senesnius automobilius. Ar tai būtų populiarieji Nissan Leaf, ar tai būtų kiek labiau įperkami automobiliai tokie kaip Renault Zoe, ar Volkswagen e-Up, ar Volkswagen e-Golf. Tai vat iš tokių populiaresnių variantų galėtų būti štai šitie modeliai. Neseniai išplatintame pranešime aptarėte kiniško elektromobilių invaziją į Europos rinką. Kokios šių automobilių perspektyvos? Aš tai sakyčiau, kad kinams pasivaikščiojimas po Europos naujų automobilių rinką tikrai nebus klotas rožėmis. Jie ko gero turi vieną esminę problemą. Tai yra tai, kad Europos gamintojų kontekste, arba kaip čia kontekste, Kinijos automobilių gamintojai nedirba skaidriai. Reiškia, jie ne pagal taisyklės išnaudoja tiek žmogiškosius išteklius, tiek nusižengia tiems skaidrumo standartam, kada eina kalba apie medžiagų ir komponentų gavimą, pagrindė medžiagų išgavimą, kas daro didelę įtaką elektromobilių baterijų gamybai. Ir žinoma, nepadeda jiems tas faktas, kad lygtais Europos komisija nustatė, kad pats Pekinas subsidijuoja dalį savo naujų elektromobilių Europoje. Tai yra nesąžininga konkurencija ir su tokiamis sąlygomis jie negalėtų konkuruoti su europietiškais gamintojais. Tai Europos komisija imasi atsakomų priemonių ir siekia padidinti importo muitus tiems naujiems kiniškiams elektromobiliams. Dabar tų muitų dydis yra apie 10% automobilio vertės, bet lygtais žadama Liepos 4 dieną priimti sprendimą importo tarifą padidinti iki 38,1%. Tai būtų reikšmingas pokytis ir, sakykime, jeigu automobilis kainuoja apie, kiek gali, tarkim, apie 50 000 eurų, tai jo kaina jau didėtų reikšmingai. Tai jau būtų kalba ne apie 5 000 eurų, bet apie 10 000 eurų. Tai sudarytų tokią sąžiningesnę konkurencinę aplinką ir to visi gamintojai siekia. Europos gamintojai daro spaudimą Europos komisijai priimti tokius jiems sąlygas pagerinančius sprendimus. Tuo tarpu kinai savo ruoštų atsako su savo kažkokiais apribojimais ir lygtais žada europietiškus brangesnius automobilius apmokestinti taip pat didesnių tarifų Kinijai. Reiškia, pralaimės ir Kinijos gamintojai pralaimės Europos rinkui ir Europos gamintojai pralaimės Kinijos rinkui. Tai čia toks, tiesiog ekonominis konfliktas. Ir mes, kai kalbame apie šitą ekonominį konfliktą, taip, Europa nuo kiniškų elektromobilių dempingo ginasi muitais, kaip ir pats sakote, planuojama dar juos padidinti. Ir vis dėlto, kiek Europos rinka gali atsilaikyti nuo kiniškų elektromobilių veržimosi į ją? Ar vis dėlto ateis tas taškas, kai nebegalėsim net ir su muitais to išsiginti? Aš tai manau, kad galėsime atsiginti dėl labai paprastos priežasties. Žinoma, kad kinai stato savo automobilių gamybos fabrikus Europoje ir investuoja čia milijardus, galima taip sakyti.
tikrai turės įdarbinti tūkstančius ar dešimtis tūkstančių žmonių tam, kad sėkmingai konkuruotų su tais europiečiais. Bet reikia suprasti tokį paprastą dalyką, kad tik tais tokiu atveju kinai bus priversti žaisti pagal Europos taisyklės. Ir jeigu jie patys šiame žemyne surinkinės automobilius, tai jiems galios tos pačios taisyklės ir ta konkurencija tai tikrai bus sąžiningesnė negu kad yra dabar. Nes dabar gaunasi taip, kad pats Pekinas moka didelius pinigus ir padeda tuos automobilius eksportuoti į Europos rinką tam, kad užimtų kuo didesnę rinkos dalį. Tai jeigu laiku bus įvesti mokesčiai, jeigu Europa parodys lyderystę ir stuburą, tai ko gero, kad apsaugo savo gamintojus, o kiek jie praras Kinijoje, aš manau, kad tai yra tokių sąlygų dalis. Reikia taip pat atkreipti dėmesį ir į galbūt situaciją kitapus Atlanto. Tai Jungtinės Amerikos valstijos nutarė kiniškų elektromobilių importą apmokestinti 100% tarifų. Reiškia, jie tenais neturi absoliučiai jokių šansų prieš vietinius žaidėjus, bet JAV, žinoma, turi daug daugiau laisvės būtent tai agresijai, nes ko gero yra gal truputį mažiau priklausoma nuo Kinijos negu sakykime, Europą, nes vis tiek didelę nemažą dalį išteklių gali tikriausiai išsigauti patys. Mes kita vertus tikriausiai esam truputį daugiau priklausomi nuo kai kurių gamtinių išteklių ir turime jau taip galbūt truputį rizikingiau balansuoti. Ir vis dėlto apie Kinijos ambicijas, kalbant prieš kurį laiką, kai Europoje lankėsi Kinijos lyderis, jis taip pat buvo susitikęs ir su Vengrijos lyderiu, buvo kalbama, kad čia gali atsirasti koks nors surinkimo fabrikas toj pačioj Vengrijoje. Ar nebus tada taip, kad atsiradus Kinijos investicijų fabrikui, pavyzdžiui, Vengrijoje, muitai nebebus taikomi tokiai įmoniai ir ta rinka vis tiek šiek tiek išsikreips. Taip ir bus, tikrai taip ir bus. Jeigu automobiliai bus gaminami pagal europietiškas taisyklės, pagal europietišką žaidimą, tai tikrai kinai išvengs tų papildomų muitų, tačiau reikia suprasti tokį dalyką, kad jie įdarbins tūkstančius ar dešimtis tūkstančių europiečių. Automobilių gamyba Europoje nebebus tokia pigi, kokia yra Kinijoje ir iš esmės pinigai vis tiek tekės į Europą daug skaidresniais kanalais, daug skaidresniais principais ir Europos komisija, aš manau, to ir siekia. Tai jeigu nesuklysiu, tai ne tik kalba eina apie Vengriją, bet ko gero ir Lenkijoje yra planuojama statyti kiniškų automobilių surinkimo gamyklą. Tai aš manau, kad per artimiausius gal 5 ar keliarius metus mes pamatysime ne vieną tokį precedentą ir tikrai augs tie Kinijos fabrikai. Tik tais aš tai dar truputį skeptiškai gal įvertinčiau pačių elektromobilių galimybę stipriai didinti savo rinką. Kalbu ne tik apie kiniškus automobilius, kalbu bendrinė prasme. Aš kaip ir sakiau pradžioj, kad didžioji dauguma vartotojų jau įsigijo elektromobilius, kuriems jų labiausiai reikia. Dabar neįmanoma efektyviai pritaikyti elektromobilių krovimo infrastruktūros tankiai apgyvendintose vietose ir aš manau, kad čia yra esminė problema. Per didelis yra kiekis žmonių gyvenančių daugiabučiuose, kurie neturi savo parkingo vietoje, kurie kiekvieną vakarą grįžta namo po darbo ir turi ieškoti, kur toliausiai pasistatyti automobilį nuo namų, nes paprasčiausiai nėra tam tinkamos infrastruktūros. Ir čia integruoti baterijų krovimo stoteles yra be galo sunku. Naudotis tokiais automobiliais tada tampa be galo nepatogu, nes iš tikrųjų naudotis elektromobiliu patogu yra tik tiems žmonėms, kurie gali juos krautis arba savo namie, savo garaže, ant savo parkingo vietoje, arba darbo metu kažkur ofiso parkinge. Visais kitais atvejais elektromobiliai yra, ten yra tiesiog menkas patogumas, nebent visą laiką žmogus važinėja mieste
ir yra susitaikę su tą idėją, kad, na, tiesiog reikės važinėti ir krautis kažkur. Kaip tik perėjote prie infrastruktūros klausimą ir turbūt jau ir atsakėt net į mano prieš tai norėtą užduoti klausimą, kaip taip nutiko, kad iš tikrųjų ta infrastruktūra ir pakrovimų stotelių trūkumas yra jaučiamas. Kodėl tradicinės degalinės neinvestuoja į pakrovimo stoteles, nors iš tikrųjų atrodo reikiama infrastruktūra ir plotai yra? Tai ar jiems neapsimoka, tai yra labai brangu, bijoma, kad nepritrauks klientų, kur yra priežastis? Aš manau, kad labai paprastai pati rinka ir diktuoja visas šitas tendencijas. Tai jeigu mes pasižiūrėtume į visą Lietuvos autoparką, tai elektromobiliai sudaro ko gero apie 1% visų šalyje važinėjančių automobilių. Dabar investuoti degalinėms masiškai į didelius projektus dėl 1% vartotojų, aš nežinau, ar yra labai, kaip sakant, ekonomiškai pagrįstas sprendimas. Ir yra kitas momentas, kad mes pats elektromobilio vartojimas, jis ganėtinai stipriai skiriasi nuo to, ką mes suprantame degalų papildymu. Jeigu mes su paprastu automobiliu atvažiuojame degalinę ir galim netgi grynaisiais pinigais atsiskaityti už degalus, tai šitoje vietoje yra visiškai kitoks vartojimo įprotis, reikia siųsti specialias aplikacijas į telefoną, jas susijęti su savo tikriausiai banko kreditinėmis kortelėmis ar debetinėmis ir tik tais tokiu būdu bus galima pasinaudoti tą įkrovimo stotelę. Tai aš manyčiau, kad tokia ateitimi netiki galbūt ne tik degalinės, jos ko gero kažkada patikės, kada jau užsipildys rinką elektromobiliais labiau, bet norėčiau šitoje vietoje atkreipti dėmesį ne tik į degalinės, bet ir į pačius automobilių gamintojus. Nes net ir tokie žinomi prekiniai ženklai kaip Volkswagen, kaip Mercedes-Benz pradeda ne tai, kad abejoti elektromobilių technologiją, bet jie už paraščių išsitraukia tuos automobilius su klasikiniais vidaus degimo varikliais ir savo ateitį sieja su jais stipriau negu prieš kelius metus. Ir tuomet mes turime jau visai nebedaug laiko, tai paprašysiu tik įsivardyti skaičių ir pabaigsime tom konvolku ir pradėjome apie tą ambiciją, kiek elektromobilių Lietuvoje turėtų būti iki 2030-ųjų. Iš esmės, užsibrėžtas ministerijos tikslas buvo, kas 6 automobilis turėtų būti elektromobilis. Tai kaip manote, kada toks tikslas galėtų būti įgyvendintas per kiek metų? Labai sunkus klausimas, žinokit, aš stipriai abejoju tokiomis ambicijomis. Yra priemonių, kurios gali padėti pasiekti tokių rezultatų. Tai jeigu bus agresyviau taikoma, nežinau, ar akcizas degalams didesnis, ar daromos kuo nepatogesnės sąlygos įsigyti automobilius su vidaus degimo varikliais, galbūt iki 30 metų ir įmanoma taip kažkaip pereiti prie maždaug tokios statistikos, kad kas 6 automobilis būtų elektrinis. Bet, žinokit, aš nuoširdžiai labai tuo abejoju dėl to, kad didmiesčiuose, sostinėje, nežinau, Kaune, Klaipėdoje mes matome vieną situaciją. Užtenka išvažiuoti į regionus, nuvažiuoti į Širvintas, į Biržus, į mažesnius miestelius ir supranti, kaip toli masiniai, tai visai vairuotojų masiai yra tie elektromobiliai. Paprasčiausiai vien dėl savo kainų kategorijos tai yra vis dar nepalankus sprendimas. Ir, kaip minėjau, infrastruktūriniai klausimai nėra lengvai išsprendžiami, nėra lengvai pritaikomi tai būtent šalies demografiniai ir apgyvendinimo padėčiai. Tai aš manyčiau, kad čia toks, nenoriu sakyti drambliuko svajonė, bet žinokit link to. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį apie situaciją elektromobilių rinkoje Lietuvoje. Šnekėjome su Matu Buzeliu, Carvertical komunikacijos vadovu, o dabar eteryje padarysime trumputę pertrauką, netrukus grįšime. Tęsiame laidą Nauja diena.
Jau kurį laiką vidaus politikoje matome nemažai įvairių trinčių. Žinoma, pirmiausia tarp valdančiųjų ir prezidento, dėl ambasadorių skyrimo, Taivano atstovybės, net ir dėl to, kas turėtų Lietuvai atstovauti ES vadovų taryboje. Ir visgi, kaip tokios trintis atsiliepia užsienio politikai. Apie tai pasikalbėsime su buvusiu diplomatu ir užsienio reikalų ministru Vygaudu Ušacku. Labadiena. Labadiena. Pone Ušackai, pats esate savo kailių patyręs, ką reiškia įtempti santykiai tarp užsienio reikalų ministro ir šalies vadovo. 2010 metais atsistatydinote, kai prezidentė Dalia Grybauskaitė pareiškė jums nepasitikėjimą. Ar įžvelgėte panašumų su tuo metinė ir dabartinė situacija, tos trintis ir tie nesutarimai? Na, žinot, analogiškų situacijų nesurasi, istorija labai retai pasikartoja, bet dabartinė trintis, man tai atrodo, kad jinai yra ne apie principus, labiau yra apie pozicionavimą, apie tam tikrą galbūt ir manipuliavimą ir norą užimti vieną ar kitą vietą. Mano nesutarimai su Dalia Grybauskaitė buvo principiniai tame, kad mes skirtingai žiūrėjom Lietuvos santykių su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis svarbą, kurie man buvo labai prioritetiniai, kaip ir Lietuvos valstybė, jinai pirmos kadencijos pradžiai taip nemanė ir tas nesutarimas gilėjo ir kažkam reikėjo pasitraukti. Tokiu atveju pasitraukė ministras tam, kad leist prezidentui toliau veikti. Šitoj vietoje yra kitokia situacija, nes Gabrielius Landsbergis yra vis vien partijos lyderis, užsienio reikalų ministras ir bando, ypatingai pirmos kadencijos metu matėsi, bandydavo šiek tiek pastumti į šoną prezidentą, Nausėdą, kuris tuo metu dar neturėjo nei patirties, nei vadovavimo patirties, nei lyderystės patirties kaip valstybės vadovas ir buvo paliktas šiek tiek užribį tas pats Taivano klausimas, nes realiai čia aplamai, aš manau, yra skandalingas dalykas, kai užsienio politikoje tokie svarbus jautrus klausimai primami kažkur tai uždarame ratelėje partiečių draugų tarpe be diskusijų su kitais koalicijos nariais, be diskusijų su opozicijos atstovais ir visiškai nesikonsultuojant su prezidentu ar net ir su ta pačia Europos komisija, į kurią vėliau buvo beldžiamas ir meldžiama, kad padėtų. Tai aš manau, kad visą tai kaupėsi ir dabar prezidentas įgijęs patirties po 5 metų ir įgijęs tam tikrus svertus ir gavęs solidų mandatą, matyt, nori atsistoti atgal į tą solidžią vietą, kuri priklauso valstybės vadovui. Ir vis dėlto kaip tos vidaus politikos trintis atsiliepia Lietuvos veiklai tiek ES, tiek ir NATO, nes, pavyzdžiui, būta tokių pasvarstymų, kad Estijos premjerė Kaja Kallas aplenkė Lietuvos politikus siekiant aukštų postų bendrijos pareigose, todėl kad Estijoje prezidento galios yra tarsi labiau simbolinės. Tai kiek tie pasvarstymai yra logiški ir kaip tos trintis atsiliepia? Na, žinot, jeigu kalbam konkrečiai apie Europos komisijos nario poziciją vienai kitai valstybei, tai priklauso nuo išankstinio pasiruošimo ir kampanijos, o Kaja Kallas, reikia pripažinti, savo politinę kampaniją tarptautinėje organizacijoje darė jau kurį laiką, gal 2-3 metus. Pozicionavo save kaip galima kandidatė į NATO generalinius sekretorius, kaip galima komisijos vadovė ar vyriausiai įgaliotinė užsienio politikoje. Taip, kad čia buvo labai sąmoningas įdirbis, kurį jie atliko ne viena, bet koalicijoje su savo bendraminčiais draugais kitose ES šalyse ir tame pačiame Vašingtone. Lietuva to elementariai nedarė. Ir tai yra matyti tokį nepasiruošimą, neprofesionalumą ir klampynės, grumdynės smėlio dėžėje Vilniui, neparenkant iš anksto, nesusitariant dėl kandidato vieno ar dviejų, tai bus prarastas laikas ir prarasta įtakinga pozicija, ko reikia gailėtis. Tik norėčiau dar pastebėti, kad ne tik tai apie Europos komisijos nario poziciją kalbam. Europos komisijoje dar yra 27 direktoratai, kuriems vadovauja jie žmonės, generaliniai direktoriai, jie yra aukščiausi biurokratai, kurie realiai priėmus politinius sprendimus komisijoje, jie vėliau įgyvendina, jie ir ruošia tuos sprendimus. Lietuva per 20 metų neturėjo nei vieno generalinio direktoriaus pozicijos, išskyrus generalinis direktorius visą pagarbą vertėjams. Tai čia yra vėlgi, manau, arba nekompetencija, neprofesionalumas, ar labai
labai jau siauras individualus žiūrėjimas, kai kažkas bando savo kėdę pasistatyti, o ne įtakoti sprendimus, kurie atneštų Lietuvai įtakingą sprendimą, įtakingą poziciją, o mes parinktume patį geriausią. Nesvarbu, ar tai būtų žemės ūkis, ar sveikatos apsauga, ar energetika, ar kiti dalykai. Svarbiausia, kad turėtume kompetitingus žmonės tai pozicijai užimti. Pakalbėkime šiek tiek apie bendrai turbūt užsienio politikos kylančius iššūkius ir konkrečiai Europos Sąjungoje. Ar Europos liaudies partijai pavyks sutelkti liberalus ir socialdemokratus siekiant apsaugoti Europos Sąjungos nuo reikšmingų kraštutinių jėgų, galbūt įtakos ir kišimasi? Na, labai geras klausimas. Liepos 9, jeigu neklysta, vyks rinkimai Prancūzijoje. Ką jie dar atneš, bus matyti nacionaliniam lygmenį, nes tokios valstybės kaip valstybės įkūrėjos parlamento sudėtis ir ilgalaikė vizija turės sprendimą ir Europos Sąjungos vienam kitam politiniam ėjimui. Aš manau, kad vis dėlto tradicinės partijos sugebės prisimti atsakomybę ir laikai labai yra neramus, tai ne tik tai karas, Rusijos karas prieš Ukrainą ir prieš vakarus, tai taipogi ir kompleksiški įtempti santykiai su Kinija, matant jos galios didėjimą ir aišku, nenuspėjamumas, kas bus po lapkričio mėnesį Jungtinėse Amerikos valstijose. Visą tai tik liudija mano asmeniniu įsitikinimu, kad Europa turi žengti dar giliau integracijai, daugiau perduoti centrinės valdžios Briuseliui ir greta tos ekonominės integracijos, kuri atnešė taiką Europai per tos 50-60 metų, tikrai prisimti atsakomybę ir daryti konkrečius žingsnius, kad ES turėtų ir savo karinę sąjungą, karinę pramonę ir karinius pajėgumus, kai galėtume ginti savo teritorinį vientisumą ar suverenitetą tuo atveju, jeigu Jungtinės Amerikos valstijos, kurios be abejonės išliks ar prie Trumpo, ar prie Bideno, artimiausi vertybiški Europos partneriai, tačiau bus atveju ir greičiausiai Amerikos dėmesys labiau kryps į Kinijos regioną, kai Europai reikės žymiai savarankiškiau prisimti tos iššūkius ir ne tik tai ekonomiškai vystytis, bet taipogi ginti ES teritorinį vientisumą. Dar šiek tiek apie Europą. Kaip jūs nuomonė pasikeistų Europą, jeigu Prancūzijoje valdžią perimtų kraštutiniai dešinieji, o 2025 metais per Vokietijos rinkimus stiprią galią įgytų alternatyva Vokietijai? Aš manau, kad tai neštų didžiulį sąmyšį. Tai būtų didžiulė kliūtis harmoningai ES raidai. Ir nesinori tokio scenarijaus piešti, bet tikėkime geriausiai, bet ruoškime blogiausio. Tai neišvengiamai tie regioniniai dariniai ir mūsų santykiai su šiaurės šalimis, Didžiąja Britanija ir tikiuosi su Jungtinėmis Amerikos valstijomis išliks pamatiniais, jeigu ir kai Europoje atsirastų skilimas. Ir mums liko vos porą minučių, bet grįžtant dar prie rinkimų Jungtinėse Amerikos valstijose, sakėte, kad bet kokiu atveju, ar prie Donaldo Trumpo, ar prie Joe Bideno, Amerika išliks. Ir vis dėlto, jeigu Trumpas laimės, Trumpas Vašingtone, Le Pen nacionalinis susivienijimas Paryžiuje, leiboristai Londone ir galbūt alternatyva Vokietijai Berlyne. Ar tai reiškia, kad pasaulio demokratija sulauks labai rimto sukrėtimo, jeigu tai yra būtent toks komplektas jėgų? Visų pirma, leiboristai Britanijoje neatneš tokios grėsmės, kurie gali atnešti Le Pen arba Trumpo sprendimai. Aš tikiu tuom ir ką istorija parodo, kad demokratija sugeba tos iššūkius įveikti ir net ir ar tai būtų Le Pen, ar tai būtų Trumpas, išrinkti atsiras tie įrėminimo faktoriai, kuriuos politikai turės priimti įvertinant nacionalinius interesus be abejonės. Tačiau visumoje, bet kuriuo atveju mano asmeniniu įsitikinimu, Europai reikia prisimti daugiau atsakomybės už save, investuoti ne tik tai į ekonomiką, bet ir į gynybą, tam, kad galėtume būti labiau patikimi ir stipresni partneriai taip pačiai Amerikai, bet reikalų esant ir gintume savo teritorinį vientisumą ar mūsų kaimynų kaip Ukrainos savarankiškumą. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, su mumis buvo Vygaudas Ušackas. O mūsų laidos laikas dėja baigėsi. Ačiū, kad šią valandą stebėjote mūsų laidą Nauja diena. Ir žinoma, kviečiame ją stebėti kiekvieną darbo dieną nuo 13 valandos. Gražios likusios dienos.